Apverskite robotą ir paspauskite atidarymo mygtuką. Išimkite guminį volelį ir nuimkite laikiklius. Nuimkite susikaupusius plaukus ir nuvalykite nešvarumus drėgna šluoste. Surinkite ir įdėkite volelį į vietą. Uždėkite volelio dangtelį. Išimkite priekinį ratuką naudodami atsuktuvą. Dėmesio, ratuko laikiklis negali būti nuimtas nuo roboto korpuso. Nuplaukite ratuką po vandeniu, gerai išvalykite ir įstatykite į vietą. Atsuktuvu atsukite šoninio šepetėlio varžtelį. Nuimkite susikaupusius plaukus ir nešvarumus. Prisukite šoninį šepetėlį atgal. Nuvalykite pagrindinius ratukus su minkšta, sausa šluoste. Nuimkite roboto viršutinį dangtį ir išimkite dulkių talpą. Atidarykite ir išpurtykite dulkes. Išplaukite talpą su vandeniu. Nenaudokite valymo skysčių ir ploviklių. Įdėkite atgal į robotą, kai talpa ir filtras pilnai išdžius. Nuimkite šluostes nuo laikiklių. Išplaukite ir išdžiovinkite šluostes. Pritvirtinkite šluostes prie laikiklių. Nuvalykite visus roboto jutiklius sausa ir švaria šluoste. Reguliariai pripildykite švaraus ir ištuštinkite nešvaraus vandens talpas. Reguliariai išvalykite nešvaraus vandens įsiurbimo antgalį. Nuvalykite įkrovimo kontaktus ant stotelės švaria, sausa šluoste. Šluosčių valymo zoną išvalykite su šepečiu, kuris yra komplektacijoje. Nusausinkite zoną su švaria šluoste. Ištraukite šluosčių zonos filtrą. Išplaukite filtrą. Įstatykite filtrą į jo vietą. Atidarykite švaraus vandens talpos dangtį. Ištraukite šlangutės galą ir atidarykite filtro korpusą. Švelniai išplaukite filtrą ir sumontuokite atgal. Atidarykite dulkių talpos dangtį. Ištraukite dulkių maišą, palikite atvirą talpos dangtį. Išvalykite zoną aplink dulkių maišo talpą švaria šluoste. Įstatykite maišą į laikiklius ir uždarykite dangtį.